Gražina, Naugardo kopija, tavo vyrą prašė nesidėti su kryžiuočiais. Meldėjai, neiti prieš Vytautą didį, prašė kunigaikštėlio tauro būti garbingu lietuviu. Malda nepadėjo liutauro šarvus užsidėjus. Žoko ant žirgo ir vedė karžygius į mūšį. Tauras miegojo į dešinį kalaviją segį. Kovojo, kovojo, bet jėgos viseko ir seko, liutauras nubūdo. Atskrėja į mūšį Gražiną surado kraujuose. Negyva karžygia pakėlė ant rankų ir žengė į degantį laužą. Gražina, Gražina, darbais kasdieną mes būsim verti tavo garbės.